Gruodžio 15-ąją gimusi Aušra Štukytė šią savaitę gyveno gimtadieninėmis nuotaikomis. Likus kelioms dienoms iki šventės, pirmieji ją pasveikino šokių projekto draugai – Grožio namai Akademi Biute. Ir įteikė aktoriai dovaną – grožio procedūrą, kuri yra tikras džiaugsmas žiemos metu. Aušrai mes atlikome klasikinį spa pedikiūrą su parafino vanele. Parafino procedūra ypač tinka žiemos metu, galima daryti tiek rankams, tiek kojams. Parafinas minkština ir drėkina odą, skatina ląstelių regeneraciją, aktyvina kraujotaką, dėl temperatūros poveikio koja arba ranka tiesiog labiau prakaituoja ir šalina toksinus. Šią procedūrą aš rekomenduočiau tiems, kas turi problemų, kam šala galūnės, kieno yra išsausėjusi rankų arba kojų oda, nes labai drėkina, ir pavargusiems kojams, o tai ypač aktualu šokių projekto dalyviams. Pastaruoju metu visas laisvas nuo darbo valandas repeticijų salėje plušanti aktorė prisipažino, kad laiko palepinti save neturinti visiškai. Tad tokia iš ankstinė gimtadienio dovana Aušra maloniai nustebino. Taip, va tokia įžanga labai man patiko, taip tinka. Gali daugiau tokių būti, aš nesipriešinsiu. Niekada nieko nesudarius, man pirmą kartą darė pedikiūrą, bet ir pasirašymas buvo pas labai malonus. Ir šilta, ir gera, ir tikrai žinau, kad tai kojų pėdas yra labai daug taškų, kurie atsakingi už gerą savijautą, apskritai žmogaus gyvenime. Tai man labai patiko, labai malonu. Pasak Aušros, spa pedikiūro procedūra tai puiki dovana ne tik gimtadienio, bet ir artėjančių švenčių proga. Juk kiekviena moteris nori būti lepinama ir graži.